Bet save, lažybos gyvai. Labai gaila, aišku, dėl rezultatų. Pačiam gale praleidom įvartį, tai tikrai labai gaila. O šiaip uždaros varžybos buvo. Iranas gal modeliavo savo žaidimą, kaip žais pasaulio čempionatą, tai galėjo atrodyti, kad mes daugiau kontroliavom kamuolį, leidom mums ir įžaist. Antram kilny jau labiau jie pakilo, davė šiek tiek spaudimo, todėl biškį buvo sunkiau šiaip net tie atakas, bet na, kaip varžybos tokios uždaros buvo ir tiesiog labai gaila, kad praleidom gale. Kokį tau įspūdį paliko būtent į Irano rinktinę? Visgi liko savaitę iki čempionato, kaip manai, ką jie ten gali pasiekti? Na, nežinau, sunku pasakyti, jie buvo matyti, kad jie modeliuoja taip savo žaidimą, kaip žais čempionate, nes pas juos ten pogrupis labai stiprus, tai jie daugiau nuo gynybos ir na, gynyboje labai kompaktiškai tikrai susispaudė ir tų progų nelabai per daug ką ir sukūrėm, tai nežinau, tiek. Tas įvartis krito rungtynių pabaigoje, kaip tavo akimis jisai atrodė? Na, reikėtų peržiūrėti video, kas ten, nekomentuosiu dabar tiesiog. A tavo debiutas Lietuvos rinktinėje kaip galėtum jį įvertinti? Na, tai irgi, kaip sakau, labai gal dėl tų įvarčių praleistų, šiaip, nežinau, nelabai, kaip patys matė, tų progų, šansų, smūgių įvartus tiek daug nebuvo, kiek buvo galima tikėtis, galima sakyti, tai tiesiog gaila dėl to praleistų įvarčių. Bet džiaugiuosi, kad pagaliau debiutavai už pagrindinę komandą, ar ne? Taip, džiaugiuosi, aišku, labai šaunus įvertinimas.